kaip iš sapno. Toks kažkoks pakilėtas jausmas, mano sapnai taip neatrodo. Tai žiauriai gražu. Bet tu skraidai ir kažkaip smegenys net nesujungia to, kad čia ne iš tikrųjų, nes atrodo, kad iš tikrųjų. Ir tas jausmas toks visas per kūną pereina, wow. Žiauriai gražaus, ko visai nesitikėčiau pamatyti, kalbant apie čiurlionį. Man čia kažkas tokio, kur atrodo, jeigu tu išgirsti, nu, va čia bus filmas ten su čiurlionio paveikslis, kažkas tokio, tai galvoji, ai, kažkoks meniškas filmas, nu, kur tikriausiai aš nesuprasiu. O tas experience'as tai toks, kur, wow, patirtis tokia, kur, nu, tu nesitikė.